Praeitais metais bėgom maratone, polo bowlingo komanda, pirmą kartą istorijoje. Dalyvavo maratone, istorinis įvykis. Visas įdomumas jau prasidėjo ne tik pačio maratone, bet jau ir treniruotėse. Kai turėjom sportininką, kuris padėjo suprasti, kaip bėgti, kaip teisingai bėgti. Labai smagus tie prisiminimai. Man kas labiausiai atsiminė, tai kad Inga mus paliko, kai Jolantai buvo sunku. Kai bėgom distanciją, buvo jau į pabaigą žiauriai sunku. Komandos nariai manęs nepaliko. Sako, bėgsim visi kartu ir finišuosim kartu. Buvo žiauriai geras jausmas. Buvo tokios papildomos emocijos, kurių niekad nebuvau pajutęs, tai kai bėgi kartu ir vienas kitą palaikai. Tas ir yra fainiausia, kad tu bėgi su komanda ir nu, man tokiam sportiškam, labai atletiškam žmogui iš tikrųjų pakankamai sudėtinga yra. Praeitais metais aš nebėgau su šiais šauniais žmonėm, tai šiais metais bus puikiai proga prisijungti ir išbandyti savo jėgas. Su komanda mes bėgom kiekvienas asmeniškai dėl šokio rezultato. Nebūtinai tai rezultatas yra atstumas ar laikas, bet tai yra tam tikras iššūkis ir to iššūkio veikimas yra rezultatas. Tiek asmeniškas, tiek komandinis. Visą gyvenimą sakiau, kad man bėgimas man niekada nepatinka ir ta prasme, kad aš niekada nebėgiosiu ir nu, čia yra ne mano. Iš tikrųjų nustebau, kad man labai patiko ir dabar bėgioju kiekvieną vakarą. Vienas nesubėgęs, net iš pamokų mes bėgdavom iš tikrųjų ne po vieną, po kelis žmonės. O kaip galvojat, kodėl šiemet turėtumėm bėgti? Toks tas tinginys turbūt pabėga nuo tavęs. Iš tikrųjų, tas bėgimas žmogų daro tokį gyvybingesnį. Jo, iš tikrųjų, bėgti verta yra dėl sveikatos. Bet dar svarbiau dėl pikniko. Išsikelsiu tikslą ir išbandysiu įveikti savo tingėjimą ir nenorą bėgti. Ir galbūt suprasti, kad bėgimas tau patinka, jeigu taip ir nebuvo. Labiau susipažinau su jumis visais. Man kur kas lengviau buvo jums visiems pasakyti labas. Kartu pabūt su kolegom to nedarbinėje aplinkoj. Bėgiojimas su komanda mus kaip komanda daro geresnius. Kviečiu kolegas išlipti iš komforto zonos. Bus smagu. Kolegos, kviečiu prisijungti, bėgti maratoną. Rimtai, visus. Kviečiu. Ir kovoti dėl Apollo Bowlingo įmonių taurės.